Reikalinga socialinė pagalba. Nuo šiol visa informacija apie socialinės paslaugas ir išmokas vienoje vietoje. Socialinės paramos žinių bazę rasite Klaipėdos miesto savivaldybės interneto svetainėje klaipėda.lt skiltyje gyventojams. Socialinė parama. Laukelyje informacijos paieška, nurodžius kokios informacijos ieškote, pateikiami visi užklausą atitinkantys rezultatai. Aukščiausiai sąraše tiksliausiai įvesta frazė atitinkanti informacija. Dažniausiai užduodamų klausimų skiltyje galima susipažinti su atsakymais į dažniausiai užduodamus klausimus. Klausimus taip pat galite pateikti žinių robotui. Tai dirbtiniu intelektu pagrįsta kompiuterinė programa, skirta konsultuoti gyventojus. Pasirinkus garso ikoną, galite išklausyti žinių roboto informaciją balsu. Sveiki, esu Klaipėdos miesto savivaldybės socialinės paramos žinių robotas. Pateikiamas vienas ar keli galimi atsakymai. Pasirinkite iš siūlomų variantų ir susipažinkite su informacija išsamiau. Informacija apie būsto šildymo, geriamojo vandens ir karšto vandens išlaidų kompensacijų skyrimą. Rasti informaciją apie socialinę paramą Klaipėdoje padės žinių robotas.